Donaldo Trumpo skandalingų pareiškimų, kad jis dalies daugiau valstybių negintų ir neštų iš pinigų. Mano žydėjimo metai. Gėlelį jums ar kas aš? Paimsiu to žiedlapį, sumerksiu į arbatą, spręsiu kryžiažodžius, išsikloju su tigriu nidekiu ir ką? Žydėsiu! O jūs drąsus kalbėti? Kodėl mano tik šį teisę jums leidžiu sakyti, kaip aš turiu atrodyt, kaip aš turiu elgtis? Numesk svorio, nusikirp plaukus, elgis taip, rengis taip. Tai galioja ir jums, brangieji. Tu! Užsirašyk į kirpyklą, šaknis jau čia šviečia. Tu, nustok kimš saldumynus vakarais. Ir tu, taip tu. O tai kur tavo vaikai jau 40 metnosis? Smagu išties. Tai gal nors kartą, prieš kalbėdami apie mane, pasižiūrėkite veidrodį patys. Visi manęs klausia, ar tu girdi, kas tu sako? Nu, ką aš žinau, kaip ir girdžiu. Klausimas, ar tikrai klausau? Mane užkniso nuolatinės manęs lyginimo su kitais. Kodėl tu nesi tokia kaip X? Tau derėtų būti panašesnė į Y. Girdėjau, kad Z neapdovanojo. O tu kodėl nesigabi? Tu nespėjai? O tu kaip su? Viskas spėja. Visur dalyvauja, puikiai mokosi, lanko šimtus būrelių. O pats geriausias universitetas pasaulyje, 12 klasės pradžioje, jam pasiūlė stipendiją. O tu? Tau reikėtų būti kaip tas, kaip anas, trečias, ketvirtas, gana! Aš nesu kažkoks X, Y ar Z. Aš esu aš!
natūralumo. Tada priklausome gentims. Ei, natūralumo. Tada užduojame gentis. Ei, natūralumo. Ir tik tada pamokslo sauso. Ei, kodėl niekas nesiklauso? Ei, kodėl niekas nesiklauso? Mano kūną sudaro 206 kaulai. Mano venomis teka 5 litrai kraujo. Iš viso mane sudaro apie 30 trilijonų ląstelių ir protu nesuvokiamas skaičius molekulių. Tačiau ar tai viskas, ką galiu apie save pasakyti? Juk taip apibūdindamas savo kūną, visai nepaiso jausmų, emocijų, proto. Iš kur atsiranda visi šie dalykai? Ar aš ko nors susiskiriu iš kitų? Ar aš esu tik tai iš mėsos ir kaulus atvertas biologinis robotas, mechaniškai veikiantis iki gyvenimo galo? O galbūt mano egzistencija yra kažkas daugiau? Meno kūrinys, lyg nutapytame paveiksle pranešantis apie savo giliausias išgyvenimus. Juk mano kūno cheminė sudėtis ir genetinis kodas nepapasakoja apie mano randų istorijas, kai nusibrozdinau savo kelius, mokindamasis važiuoti dviračiu. Galbūt aš esu savo protėvių palikimas, bandantis įrodyti savo vertę vis besikeičiančiame pasaulyje. Tai kas, kad mano atsiradimą lėmė milijonai kartų evoliucijos? Jei mano genai tik 2% skiriasi nuo kiaulės. Kiaulė, kai toks purvinas padaras, negi aš tik bendro turiusiu. O ar aš ko nors už ją geresnis? Širdis. Ar jums pabodo sustiguotas gyvenimas?
Ar pabodo sverti kiekvieną sprendimą ir atsisakyti norų, nes jie nepraktiški? Ar svajojate apie laisvą nuo priekaištų savo gyvenimą? Ar viliatės, kad iš tiesų galėtumėte daryti tai, ką trokštate? Nebedvėjokite, meskite į šalį racionalumą, susikaustimą, skaičiavimus ir atiduokite savąjį balsą širdžiai. Protas, klausykite širdies ir pražūsite. Jei tik tauškia, dūsauja ir svajoja, bet rimtiems sprendimams yra niekam tikusi. Jei visi klausytumėme širdies, tai ir būtumėme romantikais, gėlininkais, poetais ar meilužiais. Protingi žmonės supranta, jog tuomet pasaulis tiesiog pražūtų. Vienintelė išeitis – rinktis mane protą. Tik aš užtikrinsiu, kad pasiektumėte aukštumų ir neapsikvailintumėte prieš kitus. Be proto žmonės būtų tik bestuburiai romantikai. Geriau jau bestuburiai romantikai nei beširdžiai robotai. Jūs ką, norite praleisti visą savo gyvenimą prie popierių, kompiuterio ekrano ar fabrike? Ir tik dėl to, kad tai apsimoka? Koks absurdas, kokia nuobodybė! Aš esu vienintelė, kuri gali jums pasiūlyti laisvę gyventi ne pagal išskaičiavimus ar kitų nuomonę, bet pagal savuosius troškimus. Juk pats didžiausias laimėjimas tai yra atsiduoti emocijoms ir tiesiog būti dėl savęs. Rinkite širdies kelią. Laimėjimas yra atsiduoti emocijoms? Čia tiesiog tiesus kelias į pražūtį. Būtent todėl jums reikia manęs proto. Kas tie troškimai be pinigų jiems įgyvendinti? O jums kas? Širdis užtikrins gerą universitetą, padorę šeimą ir padorę darbo vietą? Be proto visos jūsų svajonės yra tik beprasmiai siekiai. Rinkitės protą ir jūsų gyvenimas bus patogus. Mielieji, širdis gali suteikti proto, bet protas negali suteikti širdies. Argi ne tai jums rodo tie barbariški proto žodžiai? Darbas, pinigai, net ir šeima kurta ne iš meilės. Čiagi košmaras, o ne gyvenimas. Tiesa yra tokia. Protas pavydė, kad širdis gali mylėti nemokytą niekada. Nereikia skaičiuotuvų, kompiuterio, programų ar minčių žemėlapių. Užtenka tik jausmo, meilės. Ir tik širdis gali ją suteikti. Mylėti protas gali, tik racionaliai. Mažiau dramų, šokimo nuo tilto ir šiaip ramesnis gyvenimas. Ji jums sako, jūs geros širdies, aš sakau silpnų nervų. Rinkitės protą. Protas ir pasaulis paremia vienas kitą, bet jie negali apsikabinti. Be meilės, be artumo, be šilumos jūs pražūsite. Širdis yra gyvenimo varomoji jėga. Be protingų minčių, be apsvarsytų pasirinkimų jūs tiesiog pražūtumėte, stačiai gatvėje mirtumėte. Protas privalo auklyti širdį, kad taip nenutiktų. Protas žvelgia aplinkui ir klausia, kodėl. O aš klausiu, kodėlgi ne? Rinkite širdį. O kas be proto užtikrintų pasaulio pažangą? Juk civilizacija, tai kiekviename žingsnėje žengiantis žmogaus protas ir atradimai. Nepasiduokite širdies manipulacijoms ir rinkitės protą. Ne, širdį. Ne, protą. Širdį. Protą. Širdį. Protą. Širdį. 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 Nei pasirinkimo, nei valios, nei širdis, nei protas jūsų neišgelbės. Žinot, ką aš turiu? Aš turiu visą karalystę. Čia mano valdos. Aš esu hormonai. Thank you.
keliamės. Žinau, kad girdi. Negirdi. Kaip suprasti? Taigi aš esu vidinis balsas. Mane jis girdi geriau nei bet ką kitą. Žinai, aš tau net pasiūlymų turiu. Nereikia jam tų tavo pasiūlymų. Jis ir taip žino, ko nori. Išorinis balsas jam pasako. Nežino nieko, jis nežino. Ar jis žino, kad reikia keltis, rengtis ir ruoštis naujai dienai? Nieko jam nereikia, nu tik 15 minučių. Kokias dar 15? Žinai, kažkoks Instagram influenceris jau ir 15 maratonų nubėgo, ir 3 dainas sukūrė, ir visiems dievams pasimeldė, kol tu miegi. Jo, ir išsprendė visuotinio bado problemą, išrado vaistus nuo vėžio, o tada ką? Smegenėlės perkaito, kūnas pervargo ir nieko gero iš to neišėjo. Pamiegos, kai numirs. Juk tu nori pasimelsti visiems dievams. Juk tu gali išrasti vaistus nuo vėžio. Jeigu eisi su manim, tu pasieksi viską, ko tik nori. Tu būsi žvaigždė, girdi žvaigždė. Mes perplauksim visas jūras ir perkopsim visus kalnus. Tau tik reikia nepasiduot. Juk tu gali, juk tu nori. Juk tu nori, nori, nori. Stop! Jis nori. Miego. Labas rytas, skrandis. Kaip vilka kregždutė padangė nardo, jie labai pavydžio žydrų kelių. Vėjas man pasakė vien tavo vardą, bet tave surasti aš negaliu. Skaidrom naktim klausiu savo ežerų, sapnuos matau žiburių žarų. O kaip arti čia susiranka keliai, kokie karšti žemės spinduliai. Kai pabundu aš išupiau gyvumos, neberandu žemėj tylumos. Aplink jaučiu ir pasaulyje stogai, kiek paslapčių groja man žiogai. Žai pasakė vien tavo vardą, bet tave surasti aš negaliu. Kaip vilka kregždutė ta keliais nardo, o kiek daug pasaulį klaidžių kelių. Laukuos miškuos jas miltelėm nupilti, sapnuos laiškuos vieta kai šilti. Skubėk, skubėk, reitmečio žarų prireik, kalbėk, kalbėk, paslapti įmėk. Pabūsiu tau aš iš sapno gėlumos, atskrisiu tau vėjų iš dainos. Gal žibutė pražydėsiu mėlynai, gal lakštutė tau čiulbėsiu, tau taip čiulbėsiu, suoksiu tau amžinai. Kartais paliečia pirštai, kurių nepažįstu,
tada nuo šleikštulio daro širpu, bet jai palietus vietoje išskystų, skrajoju žemėj tarpe debesų. Plaukai tiesūs, garbanoti, būna nors banguoti dar, visi plaukai kutena nosį, juokiesi, trauki jos arčiau, visų arčiausiai traukiu jos aš plaukus, tada nuo kvapo švelniai apsvaigstu, ir va jau smegenys išplautos, kiekvieną sruogą pirštais vėl suku. Plaukai trumpi, ilgi, būna nors ir vidutiniai, visi plaukai, kai juos lėti, jausmą žadina krūtiniai. Primena man mamą, kad josios plaukus aš seniai lėčiau, primena ir sesę mažą, kuriai gražiai paprašius, plaukus paėmiau ir nukirpau.
Lūpos – tai pati stebuklingiausiai ir gražiausiai kūno dalis. Lūpos – jos bučinių perduda emocijas, jausmus ir meilę. Lūpos, jų istorija prasideda vos gimus. Pirmas oro gurkšnis, o mes jau liečiami, bučiuojami ir mylimi. Mamos bučinys, tarsi saulės spindulys, sušildo ir nuramina sielą. Tai tarsi visa vaikystė bučinių puokštė. Šią puokštę ypač dalinamės darželyje, kur atsiranda mūsų pirmieji draugai ir simpatijos. Nors tai tik darželis, bet ar tai trukdo mylėti? Dėmesio forma patinka tikrai ne visiems. Žiauru, kai tavo šiltų jausmų nesupranta. Bet tai tikrai nėra žiauriau už bučiuoklį. Mokyklos laikais tekdavo itin pakovoti. Žaidimo tikslas paprastas – pabučiuoti norimas lūpas. Tačiau jos būdavo saugojimas ir įsiveldavo itin aštri kova. Jie laimėti buvo galima tik pasitelkus gudrybės. Na, bet ir tai, tikrai nebuvo nieko labai rimto, tik keletą mėlynių ir nuplėšta rankovė. Tai toli gražu netitinka pirmojo pasimatymo. Pirmas pasimatymas, pirmas bučinys, ne prancūziškas ir tikrai neglamūriškas. Žinom, kaip būna pirmais kartais, ne viskas atitinka lūkesčius. Na, bet gyvenimas tęsiasi ir ateina ilgai lauktoji diena – vestuvės! Ramiai, tuoj viską sutvarkysiu. Uošvieniai bloga! Ramiai. Tuoj prisimankštinsim. Palauk, aš visada pasiruošęs tokiom gyvenimo situacijom. Tu pažiūrėk. Čia taip, tu nusirenk tą halatą, čia bus žiauriai karšta. Nusirenk. Greit. Nėra laiko. Taip, pradėk apšilinėt be manęs. Tuoj pasikviesim kompanijos. Tuoj, mes čia. Taip, žygiam. Taip, o riešiukas pras. Taip va. Tuoj pasikviesim kompanijos. Vien, du, trys, važiuojam. Energingiau. Apšilam rankytes. Op.
Labai gražu. Labai. Paplojam. Štai aš čia. Darbo daryti. Peržegnoti kryžium ir išklausyti. Ką parapiečiai man pasakys, kokie jų žodžiai į mano ausį įlys, tas išgirdo tą, ausį perduos aną. Tiesa ar melą interpretuotas skandalas, sugedęs telefonas gailėsi kelią, aš jo klausiau ir pamokslą sakau. Kokį žinio šiandien apie mokyklą mano ausį pasieks, info iškraipyta. O ką man daryti, jei tokia pareiga, iškirsi patarti melksta ir aną. Aš klausysiu ir niekam nesakysiu, lauksiu paskalų, žodžių įdomi, į ausį ateinančių ir niekart neišeinančių, dabar išklausykim, žiūrėsim, ką darysim su pražuvusiam sielam, repą varysim. Vardant Dievo tėvo ir sūnaus, aš niekad nepatyriau nieko panašaus, iš pažinties buvau paskutinį kartą, kai reikėjo gauti į kitą tikybos, kartais jie praleidžiu, aš dėl bendro labo, bet taip tai religingas, kai man reikia gerą balą, mielas kunigėlį, tik mane išklausyk, kokį gerą patarimą man pasaky. Pamoksla šventa, atsitata draugų, kaip galvos mane pamečina tiek daug gandų, mes bijo, neturim jau pusmetį antrą, egzas, kontrai, verkiau ne kartą. Pagalbos išorinės nesulauksite jokios, nes kaip nėra, taip ir nėra tos mokytojos, o nukirus, kaip pasieina, jis sau leidžia laiką, džiaugies, kad nekartu su kokia mokinė eina. Mediku būti mano noras blėsta, motivacija gyvent kaip žaryje vėsta, nežinau, ką man jau dabar daryti, kunigė padėk egzus išlaikyti. Ar girdėjai? Gal tos bobus jau dėjai, nes man paaiškėjo, kad ji pripazėjo. Klausyk, kunigėlė, klausyk įdėmiai, nes mano tiesą skelbė Dievas ir angelai. Medikė būti tau nebuvo lenta, nei gimta, nes nesi tu nei rimta, nei tiesą kalbėjai. Kunigėliui meluoji, savo pletkus netikus pailiui deklamuoji. Gerbiamas dievulį, ar girdi, kas tarp šių sienų dedasi? Vaizda čia maži ir dideli, velnių priėdė jie visi. Gerbiamas dievulį, ar girdi, kas tarp šių sienų dedasi? Vaizda čia maži ir dideli, velnių priėdė jie visi. Vardant Dievo tėvo ir sūnaus, jum pasakysiu kažką žiauraus. Šokiai išlubuoja ir tekstai vėluoja, krizė ištiko, pabaiga galvojant dėl afterio. Abejinga dauguma, 30 žmonių žinutė sinina, ranka rašyt 500 bilietų, vis tiek iš purvino beveik visus jų. Nemačiau aš tokios graudžios minios, tarsi žygį praėjam pagirios. Žmonės į repkes tiesiog neateina, visi visus dėl meknikių peikia. Vafliu, visose repkėse buvau, niekaip jėzuitai gimnazistai jas sankiau. Masiniuose šokiuose vietos vis keičia, žiūrėk nesiskundžiu, menko šia gaidos. Kūno kultūra tau reikėjo lankyti, kaip tavo mamytė jogą daryti. Ir fizinis stovis nebūtų toks prastas, po valandos šokiui negrįžtum kaip prastas. Gerbiamas dievulį, ar girdi, kas tarp šių sienų dedasi? Vaizda čia maži ir dideli, velnių priėdė jie visi. Gerbiamas dievulį, ar girdi, kas tarp šių sienų dedasi? Vaizda čia maži ir dideli, velnių priėdė jie visi. Vardą Dievo tėvo ir sūnaus, pasiaiškinkit, atstovas dangaus, ką jūs čia darot, klausyklėlį, klausot paslapčių ir šypsot vėlį, sakot pamokslus be jokio mokslo, apsimetot žmogum iš švento sostą, koksgi tikslas, viską klausyti, gyventi mele ir melagysiu, smerktino elgesi, taškotis lėtis, moterims lata dviem mėgaujatės. Kaip jim negėda prieš Dievą tėvą, šventąją dvasę ir sūnų Jėzų. Tylėk, bedėdė, slunkiau, iškama, elgia su šventais kaip žmogui pridera. Kas leido taip piktai kalbėti ir nepadoriai, ir jūs liburbėti. Kaip Liuteris, Brunas ar Galilėjus, istorijos krūva, tų niekadėjų. Spjovusių į švenčiausią trejybę, nuodėmis lygis be galybė. Im knygą ir lyrą kaip Jonas Mačiulis, ne mūsų kašioras, o kunigas būtas. Atsiduok šventam gyvenimui, o ne obiškam verkšlenimui. Gerbiamas dievulį, ar girdi, kas tarp šių sienų dedasi? Vaikšto čia maži ir dideli, velnių priėdė jie visi. Gerbiamas dievulį, ar girdi, kas tarp šių sienų dedasi? Vaikšto čia maži ir dideli, velnių priėdė jie visi. Ponios ir ponai, mėly žiūrovai, čia vyksta plekai, ar tu girdi? Ponios ir ponai, mėly žiūrovai, čia vyksta plekai, ar tu girdi? Na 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 na
Na, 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 na. Labas. Aš esu Sielvartas. Nors, matau, jau spėjai su manimi susipažinti. Dažniausiai aplankau žmonės, kurie yra kažko netekę. Ar tai būtų mirusi mama, ar prarastas darbas, ar mano mėgstamiausias nelaimingi santykiai. Daug kas sako, kad aš tokiais pažeidžiamai žmonėmis pasinaudoju. Tačiau atvirkščiai, aš sunkiausiu jų gyvenimo metu jiems palaikau kompaniją bei parodau tikrą gyvenimo skonį. Su manimi niekada nebūna nuobodu, ypač pirmą savaitę. Nuvarysim prasiverti naują auskarą, nusidažysim plaukus, suvalgysim 1 ar 2 kilogramus ledų. Pirmiausia bus abejonių, bet patikėk, tai suveiks. Ar aš tave išduočiau? Nuo šiol juk mes geriausi draugai. Kartu dalinsimės pykčio ant tave įskaudinusios žmogaus. Juk ne tu kalta, tai jis. Viskas, kas tau dabar yra blogai, yra dėl jo ir tik dėl jo. Po to prasidės ilgesnis miegas per savaitgalius, mažiau susitikimų su draugais. Vis dažniau jausies bejausmė, atsiribosi nuo pokalbių. Kiti sakys, kad praradai save. Tačiau ši tuštuma bus naujas tu, geresnis tu. Kad ir kas įvyktų, neklausyk kitų. Jie nežino to, ką tu, ką mes žinom. Aš tavimi pasirūpinsiu. Argi tu manim netiki?
sielvartas užklumpa staiga, pasirūpina, ištampa ir palieka. Tačiau net ir mažiausias sielvartas neišeina be pėdsako. Lieka amžinas randas. Randas gražus, jo neskauda, fiziškai jis nėra kenksmingas. Jis sukelia prisiminimus, randai lieka tam, kad primintų, kiek daug įveikia mano kūnas. Randai tai žemėlapis, kūno sielos. Randas. Vaikystėje radau seną dviratį. Sumaniau išmokti jo važinėtis, tačiau tėčio tuo metu nebuvo namuose. Taigi nuėjau paprašyti mamos, kad pamokintų. Mama pasakė, kad neturi laiko ir išvarė mane į lauką mokytis pačiam. Aš atsisėdau ant dviračio, pradėjau važiuoti ir iškart nukritau su visu dviračiu ant žemės. Stipriai nusibrozdinau kelienį ir pradėjau verkti. Išgirdusi tai, mama atėjo, sugriebė už rankos, apšaukė, kad stiprus vyras niekada nežliumtų taip kaip aš, ir nusivedusi namo, užtvarstė žaizdą. Tačiau randas liko iki šiol. Randas. Tėvai daug dirbo. Būdama 8 metų, išdrįsau pirmą kartą įsijungti dujinę viryklę, kad pasidaryčiau manų košės. Buvau alkana. Laiku nepamačiau užvirusio pieno. Bėgau sumažinti ugnį. Bei kuo greičiau patraukti puodą nuo ugnies. Dėl staigių judesių, vedančio pieno pateko ant dešinės rankos mažiausio pirštuko. Man labai skaudėjo nusvilusią vietą. Stipriai pravirkau. Bet aplinkui nieko nebuvo, kas mane nuramintų. Tėvai pavargę grįžo po 4 valandų. Skausmas praėjo, bet randas liko. Randas. 6 klasėje žaisdamas krepšinį stipriai pasitempiau čiurną. Savaitę vaikščiojau su ramentais. Mokykloje didžioji dalis žmonių padėjo bei užjautė. Kavinėje net gavau teisę praleidinėti eiles. Bet buvo ir tų, kuriuos girdėjau besijuokiant už mano nugaros. Dėl jų pasijusdavau bejėgiu, nieko vertu. Neįgalioju pabuvau tik savaitę. Fizinis skausmas praėjo, tačiau randas liko. Randas. Visada buvau toks smalsesnis nei kiti. Kai žiūrėdavau filmus, norėdavau įlysti į televizorių, kaip ir langai kitą realybę, ir vaidinti kartu su kitais veikėjais, būti su jais, gyventi jais. Kartą atrošku taip stipriai, kad užsimečiau visą televizorių lentyną ant savęs. Šioji buvo tokia klaikiai sunki, kad neilgai ją atlaikiau. Neteko man kartu pabūti su televizorių žmonėmis. Nenorėjo jie manęs, na ir draugai manęs nelabai norėjo. Kažkaip, kaip ir su tais televizoriaus ekrano žmonėmis, nelabai man sekėsi. Kartais tai būna, keistiems vaikams. Nuo televizoriaus liko tik žaizda ant peties. Po to daktarai, siūlės, randai, na žinote. O nuo vienatvės... Randas. Jis paliko mus tada, kai to mažiausiai tikėjomės. Pro durų tarpelį tamačiau 2 sukrautus lagaminus, tylės mamos ašaris ir piktas jo akis, nebenorinčias mūsų matyti. Be jokio paaiškinimo, be atsiprašinimo, be atsisveikinimo jis uždarė duris. Dar dabar dažnai savęs klausiu, kodėl? Kodėl išėjai ir palikai mus vienas su visais rūpesčiais, kodėl nebuvai šalia, kai kiti šaipėsi iš mano strazdanų ir plaukų, kuriuos man perdavėjai tu? Kodėl neglostiai mano tikrų randų, kuriuos įsigijau vaikystėje žaisdama su draugais? Ir kodėl aš, nepaisant viso to pykčio ir skausmo, iki šiol tikiuosi sugrįžusi namo pamatyti tave? Tu palikai ne tik mus ir namus. Mano širdyje dar ilgai kraujavusi žaizda užgyjo, tačiau viską primenantis randas liko. Randas. Jau nebežinojau, kelintą kaukę prieš juos skaičiau. Bandžiau būti viskuo, tik ne savimi. Bandžiau būti visokia, laiminga, protinga, drovi. Bet niekada neužteko. Pikau, pikau ant pasaulio, ant jų, ant savęs. Gailiuosi, nes dabar visas kūnas nužymėtas randais, padariniais mano verdančio, juodo pykčio. Atrodo, nedaug prašiau, bet niekada neužteko. Randas. Kiekvienas pokalbis su jie, ta didžiulė paramos stoka vis gilina mano žaizdą. Užgyjusi žaizda virsta į randą. Randai lieka, randų daug. Randai pasako išgyvenimus. Tačiau
Negydoma žaizda tampa mirtina. Ir jeigu ji nepadės mano žaizdai užgyti, randas liks pas ją visam gyvenimui. Randas. Jie tobuli išradimai, tik tai rankomis apčiopiami, kokia didybė spindi šie raktai į dangų. Tik tai jų dėka žmogaus talentas įgyja prasme, tik tai jų dėka mintys tampa realybė. Niekas joms neprilygsta, nei amžini kalnai, nei nepasiekiamas dangus. Be jų nebūtų nei žmogaus, nebūtų nei minties, be rankų kruvinų. Kai naktis užklupo, būtybę gyvenimo kartaus, šviesai pagailėjus davė įrankius dangaus. Koks neapsakytas menas randasi apie mane, saulės duotas raktas spindi akise, veria man jos dangų. Kina jos žvaigždes, traukia jos mėnulį kasdien arčiau manęs. 5 tvirti stulpai neapleidžia niekada, tvirtybės pamatai neša kalnus palengva. Mus kūrėjais daro šis įrankis auksinis, lemti jau jos tapo, o ką darys taviškės? Tu. Tapytojas. Tu. Rašytojas. Tu. Skulptorius. Puodžius. Dirigentas. Vairuotojas. Plaukikas. Lankininkas. Šefas, kunigas, didžėjus, rašytojas, tapytojas. Thank you.
Pėdos – tai mūsų šaknis. Ant jų mes, dar kūdikį, atsistojame ir žengiame pirmuosius savo gyvenimo žingsnius. Pėdos – tarsi tarpininkės tarp žmogaus ir žemės, atskiriančios šias galingas jėgas, tačiau taip pat ir sujungiančios. Žemės, kurią pėdomis trypiame vaikščiodami, bėgiodami ir šokdami. Žemės, kurios kūrinių apsuptyje nugyvename tokį trumpą gyvenimą, išgyvename tokią plačią jausmų amplitudę, išaugame iš pumpuro ir žydime, kol vėjas senatvėje mus nupučia kaip pienės pūką. Žemės, ant kurios gimėme, subrendome ir vis dar augame, giliai įsišaknyje ir tiesdamiesi į viršų, lik dangaus. Let's go.
šitokį rytų, tik šitokį cikų rudenio rytų, saulai smelkiantis pro šakas. Stovėt po antaninį ir klausyt, nokta obuliai. Stovėt ir nekvepuot, ba ir pats noksi iš tos gerumų. Tokį rytų, tik šitokį cikų rudenio rytų. Tokį rytų, tik šitokį cikų rudenio rytų. Tokį rytų, tik šitokį cikų rudenio rytų. Saulai smelkiantis pro šakas. Stovėt po antaninį ir klausyt, apnoksta obuoliai. Stovėt ir nekvepuot, ba ir pats nuksi iš to gerumo. We he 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 a he a he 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 a he a he, kap nuksta obuoliai. We he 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 a he a he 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 a he a he he he, tik pamanyk. All over you.
get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Are you ready, Boots? Start walking. Jūs mane spoksat? Ir iš vis, nejaugi, ką nors gero matot? Nejuokinkit, aš į veidrodį net pažvelgti negaliu. Nagi baikit čia mane nužiūrinėti. Man iš tos įtampos jų vokai trūkčioja. Rodos, jūs tais išvirtusiais vyžiais toj suvalgysite mane. Sakaugi gana. Čia visai ne mano vieta. Jūs nežiūrėkite į mane. Man akį durė. Matau, čia jūs tik visi talentingi. Tai jūs ir likit savo vietą. O boliai, akių. Ne, jūs mane nežiūrėkit. Nėr čia ko. Dabar aš žiūriu į jūs. Jūs čia atėjo tokie visi pasipuošę. Tokia gražus, aš negaliu nuo jūsų akies atplėšti, o aš tai ką, aš niekas palyginu su jumis. Ei, Gebra, mes taip nesitarėm, žiūrėkit, čia labai per šviesu, man tiek nereikia apšvietimo, svarbiausia, kad jūs gerai matytumėt, o aš čia tai iš vis kažkoks per prastas. Per prastas, nes per mažai darai. Kai pažiūri šitą obolį, ką matai? Teisingai, darba, disciplina, tobulėjimą. Kaip perliukai tavo žyba, mane takis tokie gelia. Matau darbo nematęs, o tu spėjų daug miegi. 7, 8. Sakyk, 9 valandas. Aš miegu 10 minučių, nes viską darau pats. Ir šiaip, draugiškas patarimas. Neužtenka akim permest, reikia geriau įsižiūrėti. Aš visiškai nekompleksuoju. Jūs tik žiūrėkite mane, gerėkite. Jūs suprantu, kad visiems krentu į akį. Sakot, narcizas. Joks aš ne narcizas. Man tik patinka į veidrodį žiūrėti. Aš dirbu su savimi. Ei, jūs,
apsižvalgyk aplink. Nesi nieko geresnis už visus kitus. O tu, ir rengėjas gražiai ir sportuoji, tau tik dažniau į tą veidrodį žiūrėt. O tau tai irgi tas pats eina. Tu lygiai tokia pat graži, kaip ir visi kiti čia esantys. Pasididžiuok to bent kartą. O tu, apsižvalgyk irgi aplink. Be kitų žmonių tu būtum niekas, nes nesi joks darbštuolis. O tu? Ir visų gerbiama, ir mylima, ir vertinama. Ko čia verkšlė, nepekšokit dar nepritapimą. O tu? Pats laikas išmok mylėti save ir rūpinti savim, o ne kitais. Juk negali mylėti kito, kol nepradėsi mylėtis. Ir iš vis, obuoliai, metas jums grįžti į duobę, akiduobę. Kad čia kasi duobę savo priešui ar mane iškasti ketini. Ko bijai atsukti savo žvilgsnį į tave. Tiesiai nukreiptas mano juodas akis. Tau sunku matyti veidrodį save. Kitu kampu per daug šlykštu. Noriu nupjauti savo plaukus, užrišti ant akių. Toks jau esu. Baisu, dabar reikės gyvent su tuo likusius metus. Per daug garsu, per daug šlykštu. Per daug garsu, per daug šlykštu, per daug. O kreiva šypsena, kreivos mintys. Aš žinau, matai mane. Galėsiu,
ir be burnos prisieksiu tau. Nulaušk rankas ir širdimi tave tarytumį ranką lytėsiu aš. Širdį sustabdyk, smegenis man plaks. O jei ir smegenis išdeginsi, tada, mielasai, tave kraujas neš. Meilė. Mes man reikia mėginių laboratorijai. O, puiku. Na, išsižiokite. Dabar išsižiokite. Ačiū. Ir jūs. Pasiesiu.
kokia bakterijų samplaika. Ačiū. Ai, tiesa, kad jau pasibučiavote, tai pasidalinote labai daug bakterijų. Išsivalykite dantis, brangieji. Jūs irgi. Nauji tyrimai, bakterijos. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad šis bučinys visai nekaltas reikalas. Deja, moksliškai įrodyta, kad bučinio metu žmonės pasidalina net 80 milijonų bakterijų. Tai turbūt skamba kaip protu nesuvokiamas skaičius. Bet nesijaudinkit, jūsų burna yra milijardų bakterijų buveinė, tarp kurių ir jūsų mylimas dantų ėduonis, kuriuos taip nesuvokdami dalinatės. Tiesa, pamiršome prisistatyti. Sveiki, aš esu Liepa ir šiandien su brangia kolega Kamile. Sveiki. Mes jums pristatysime jūsų kūno svetimkūnius. Siekdami atskleisti mikroorganizmų įvairovę jūsų organizme bei jūsų pančio aplinkoje, atlikome tyrimą, kurio metu mes paėmėm mėginius nuo jūsų ausų landos, ambicilus įdubimo juosmens srityje, pėdų apvalkalo pado, išvedės vidinės sudaromosios sienelės bei stačiakampio gretosinio elektroninio prietaiso, kurį pripažinkime. Kiekvienas naudojamės atlikdami reikalus anksčiau minėtame išvietės objekte. Pasėję mėginius ant Petro lėkštelių, gavome išties fantasmagoriškus rezultatus, kuriuos galite pamatyti prožektoriaus ekrane. Na, o dabar į sceną prašome patį įspūdingiausią mūsų eksperimento egzempliorių. Vakar buvo Juozas, šiandien būsit jūs, o poryt visas pasaulis. Jūs visi tapsit gyvais numirėliais. Atsiminkit, C33 ateina dėl jūsų.
close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. I'm gonna do it tonight. And grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver. For no immortal can resist the evil of the thriller. Randas gražus, jo kūnas. Jis nėra kenksmingas. Randas ant mūsų kūno lieka amžinai. Randas pasako istoriją. Randai, randas. Randas yra gražus. Randas ant mūsų kūno lieka amžinai. Biologija, hormonai, tai chemija. Randas yra gražus. Randas ant mūsų kūno išlieka amžinai. Randai pasako istoriją. Randas. Tai yra hormonai. Hormonai yra tai, ką mes turime. Randas yra mūsų istorija. Randai pasako išgyvenimus. Randai yra mūsų žemėlapis. Randas gražus. Randas pasako išgyvenimus. Girdi? Randas yra pėdas rašus. Randai yra mūsų žemėlapis. Randas pasako išgyvenimus. Randas yra mūsų istorija. Randas išlieka amžinai. Randai yra mūsų žemėlapis. Randas mūsų istorija, randas išlieka amžinai, randai yra mūsų sielos žemėlapis, randas gražus, randas pasakoja istoriją, randai yra žmogus. Tu esi žmogus.
gonna walk all over you. Tavo tobulas kūnas tai nesi tu, tu esi aš, o aš esu tu. Tavo praeitis, tavo dabartis ir tavo ateitis, tavo viltis, tavo praradimai, tavo atmintis ir istorija, visa tai esu aš. Tu esi aš, o aš esu tu. Nuo manęs nepabėgsi, esu tavo likimas, tavo šešėlis. Be manęs nebūtų tavęs, nebūtų tavo minčių, nebūtų tavo prisiminimų. Nes aš esu tu, o tu esi aš. Aš nesu kažkas nematoma, bet kartu aš esu tavo siela. Tu ir aš esame neatskiriami, esame viena esybė. Siela. Taip kaip tu turi sielą, taip ir siela turi tave. Nes tu esi aš, o aš, aš esu tu. I'm gonna go to the hospital.
Kauno technologijos universiteto gimnazijos 33 laida. Jie yra mūsų šio vakaro siela. Siela. Testas. Wow. O galima įjungti šviesą salėje, aš noriu labai veidus pamatyti. Nuostabių žitų žmonių. Atėjus į 33 laidos. Šimtadienį. O, oh, wow, net yra žmonių, kurie gerai fonuoja. Stovėsiu čia. Labai smagu matyti, kad susirinkusiu, net yra pasirodo parduotų bilietų ant laiptų. Wow. Palaukit, aš jūs pasimsiu. Taip, iš viso 68 ketvirtokai užsiėmė šio nuostabiau šimtadienio kūrybą ir tik su dviem mentoriais. Tai joks mokytas nepasirašytų klasės kelioniai su tiek daug hormonų pripildytų paauglių, bet šie du žmonės pasiryžo. Ir pirmiausia, norėčiau pakviesti mūsų gerbiamą choreografą Dainių Bervingį. Ir kaipgi mes be savo legendinio režisieriaus Tomo Erbrėderio. Lietuvos, Madrido, Saulės, Sūnus, Karalius, Dėdė ir Anukas. Tris mysia. Gerai, labai smagu matyti, kad tiek daug neišėjo pasimti iš karto paltų, tai aš irgi gerbsiu jūsų laiką, nešvaistysiu. Ir
mums gerbiamos, mano kaip dreba rankos, mūsų gerbiamos auklėtojos mums yra paruošusios staigmeną. Tai dabar prašysiu jūsų atsitraukti nuo ekrano, prisėsti ant žemės, galbūt apšvietėjo primažinti šiek tiek šviesas scenoje, kad galėtumėm pamatyti, kasgi čia mūsų visų laukia. O aš maniau, kad tu paleisi. Taip. Garso Jūrūnai mums duok. Neduos mums Jūrūnas garso. O jeigu? Jis kaltina, kad pas mus garso nėra. Ugniau, tvarkyk, ką reikia. Galim spėliot, kas čia bus. Ai, aš ištraukiu. Ojoj. Bet jeigu mes ištrauksim flešiuką, dabar nebeveiks tas video. Ką darom? Okay. Aš mokytojai prižadėjau, kad nebus tokių nesklandumų. Gal 4 kartus. Nereikėjo. Gal dabar Jūrūnai yra garsas? Come on. Thank you.
galbūt. Man į priekį skris. Dėl mano auklėtos, neslėpkite ten taip tamsoje. Ačiū Jums labai. Gerai, kad įdėjo tik mūsų informatikos darbus, o ne chemijos ir matematikos. Taip, labai dėkui Jums. Jo, čia taip pat ženklas. Trečioje laidoje turėjom dvi remėjų klases, turėjom Telesoft, turėjom Bentley. Telesoft idėja šiandieną mūsų negalėjo aplankyti, tačiau kviečiame Bentley atstovės Girienę Ščiukaitę ir Žydrūnę Savickaitę. Savickienę. Jos mums norėtų, nežinau, tarti sveikinimo žodį. Maždaug panašiai. Labai Jums ačiū. Buvo įspūdinga. Mėgavausi kiekvieną minutę. Ir iš tikrųjų, na, vien dėl pakvietimo į šimtadienius yra verta būti klasės remėjais. Tai direktoriau Tomai, prisiminkite šitą argumentą, kai kalbėsite su kitais potencialiais klasių rėmėjais, nes dar, matau, suprantu, ne visos klasės turi rėmėjus. Sureaguojant į jūsų spektaklį, taip kilo noras sureaguoti. Iš savo patirties galiu pasakyti, kad tik nuo jūsų pačių priklauso ir leisite sau būti savimi ir gyventi savo gyvenimą. Iš kitos pusės velnės net truputį pavydu, kiek dar daug visko Jums prieš akis. Nu, bet ir man dar nemažai liko, tai labai nepavydėsiu. O dabar palinkėjimai, tai linkiu pilnai pasimėgauti iš to vakaro, ilgų savaitgalių, atostogomis, paskui įdomaus pasiruošimo egzaminams, kad, na, tiesiog ne, sakau, įdomaus, kad ne vien stengtumėtės išmokti tai, ką reikia išmokti, bet besistengdami ir besimokydami dar ir kažką savo įdomaus atrastumėte. Žinoma, lengvų ir sėkmingų egzaminų ir susitiksime per atestatų teikimą. Ačiū Jums. Jau vardų negaliu pažiūrėti, kam čia dėkojom. Dėkojom Bentley atstovams. Ir toliau jau pusę rankų perėjom. Norėtume į sceną pakviesti gerbiamą mūsų mylimą direktorių Tomą Kivirą pratęsti. Aš ne ten žiūriu. Oi. Parodykim, kaip mes jį mylim. Parodykim. Ačiū, kad pakvietėt, kad nusprendėt, reikia ir mano kalbos. Tai iš tikrųjų, pirmiausia, tai norėčiau pasidžiaugti ir pagalvoti apie tai, kas irgi, kaip sakant, atliepianti jūsų visus vaidinimą. Kilo keletas minčių ir viena ir pagrindinė mintis, manau, užklupo visus jūsų tėčius ir mamas, kurie čia buvo ir galvoja, velniškai greitai praėjo tas laikas ir mūsų vaikai tapo suaugusi žmonėmis. Ir šiek tiek gal gaila pasidarė, nu, aš taip tikiuosi. Nes, pavyzdžiui, aš kai turiu ir mažų vaikų, tai galvoju, velnės jie irgi greit užaugs. Ir tada pagalvojau, kad, aišku, Girienė jau pasakė, gal puikia mintį, bet jums daug liko. Ir tikrai ne 100 dienų, 100 metų greičiausiai liko dar, kad galėsit, juk ten tie laboratoriniai tyrimai tikrai padarys viską, kad žmogus jau 100 metų gyvens. Ir jūs tai spėsite tai padaryti.
Ir tęsint mintį, labai patiko, aišku, dzūkiška mintis, kad buvo. Supratau, kad man gal taikytų, nors gal ir ne, bet priimsiu asmeniškai. Tai norėčiau jums irgi iš atliepiant palinkėti, kadangi buvo ir su protu šiek tiek, ir su širdim klausimai, gyveno toje diskusijoje, tai norėtųsi palinkėti cakavos galvos ir akvatno širdies. O jeigu žinote, ką reiškia, tai įsiversite. O kai mes susitikome pirmą kartą, kai jūs dar buvot, nu, tie aštuntokai kai kurie buvo, kai kažkuriais devintokais, stovyklai stikom, visko ten buvo, bučiuklių žaidėt, visą kitą darėt, visokių zabavonų pridarėte, zbitkų, kaip sakėt liaudiškai, tai iš tikrųjų smagu prisiminti juos, tuos visus reikalus ir iš tikrųjų svarbiausias dalykas, ką visada akcentuodavau ir norėdavau pasakyti ir kas užrašyta buvo greičiausiai jūsų pakvietime ir svarbiausia mintis, tai svarbiausia, kad jūs užaugę būtute žmonės kitiems žmonėms. Aš manau, kad mes šitoje gimnazijoje to labiausiai ir siekiam, kad jūs užaugtumėte žmonės. Nu, aš manau, kad pasisekė. Ir šalia šitos šventės rytoj laukia kita šventė, kuri Lietuvai yra svarbi. Aš manau, jums kaip lietuviams tai taip pat yra svarbi. Ir jos proga Lietuvoje tai yra, bus daug švenčių, bet svarbiausia šventė įvyks šiandien, nes bus įteikta vasario 16-osios premija. Ir mes ją įteiksime dabar ir sužinosim, kas tai yra. Mano jaunoji asistentė man ateina į pagalbą. Ačiū. Taigi, tai pradėsiu nuo to, kad šitos stipendijos globėjas, teigėjas yra, globėjai yra Lašų šeima, tai Audronė ir Vladas Lašai, kurie steigė visą laiką finansinę šitą dalį. Ir manau, kad jie tik, Vladas tikrai siunčia jau linkėjimus, jis visą laiką stengiasi užėjinti gimnaziją, stengiasi dėl gimnazistų, nori, nes jo būdų vaikai baigė gimnaziją ir jam visą laiką yra brangita gimnazija ir jis yra visą laiką gyvena turbūt 4 kartus arčiau negu aš prie gimnazijos, tai vadinasi faktiškai gimnazijai. Tai, o dabar pradėsim nuo paskatinamųjų premijų, kad žmonės norėtų stengtis toliau. Taigi, vasario 16-osios paskatinamoji premija skiriama Ridui Urbonavičiui. Pasilik, prisijung prie kolegų, kaip sakant. Na, laukiam tikrai nekantrumo. Štai mes turim ir antrąją paskatinamąją premiją. Jis yra šiuo metu ant scenos. Pijus Tamošiūnas. Ir smagiausia visą laiką, aišku, įteikti tas tikrasias premijas, bet visas yra smagu visą laiką įteikti. Taigi, vasario 16-osios premija įteikiama žmogui. Neseniai šventėme šventę pas Lietuvoje, moterys technologijose, inžinerijose, moksluose. Taigi, tiek Kauno technologijos universiteto gimnazijos abiturientė Gustė Domskytė. Tai dabar norėčiau palinkėti paskutinį kartą pasidžiaugti atostogom, nes per kitas atostogas turėsit veiklos. Ir norėčiau, kad ateinančią 100 dienų pasidžiaugtumėte, kad nesat 11-okai.
Ai, jo, jo, viskas. Liko tik du žodžiai parašyti ant rankos. Dar liko neapdovanotas šių metų mokytojas. Ir įteikti šį apdovanojimą kviečiame KTU alumni, nepasirašiau kas, prezidentas Egidijų Vidmantą. Aš jums galiu palaikyti. Keičia mikrofoną. Nežinau, kada pumpuras gimsta. Giliai ąžuolas miega. Žinau. Negailestingai bėga laikas ir per tuos 30 metų, kai aš buvau čia šimtadienį, buvau čia gimnazijoj, buvo viskas taip seniai lyg vakar. Per tą laiką ąžuolai užaugo ir liepos, ir dabar pažiūrėkit, pabandykit pajaust. Mano širdis tai iš džiaugsmo netelpa krūtiniai. Nežinau kaip jūsų, bet man tai dar reikia kalbėti, jūs tai tik žiūrit. Aš didžiuojuosi jumis. Aš didžiuojuosi gimnazijai ir didžiuojuosi, kad galiu būti čia, šitoj scenoj. O iš tiesų, man reikia pagalbos. Man reikia keleto žolų ir liepų galbūt, kuriam tėvai davė tokį vardą. Galiu paprašyti pagalbos? Gal. Žiūrėkit. Pažiūrėkit, kokie žulai ir liepas. Šitą, man reikia pagalbos. Aš atnešiau gėlių iš tikro todėl, kad padėkočiau mokytojams, kurie labai daug padarė, kad jūs užauktumėte tokie nuostabus. Tai paprašysiu šitas gėlės, jeigu galit nusileisti iki tribūnų ir padalint mokytojams, kuriems aš alumnų vardu tikrai labai noriu padėkoti už tai, kad jūs tęsiat tą darbą, už tai, kad mokėt, auklėjot, ruošėt gyvenimui mus ir toliau ruošėte šiuos vaikus, mūsų vaikus. Keičia. Galite? Padalinkit mokytojams gerai. Aš, jo, keičiamis, ačiū. Čia dabar, dabar, labai ačiū. Aš stengsiuosi užimti eterį, kol jūs dalinsit. Tai iš tiesų, labai sunku kalbėti, labai džiaugiuosi čia būdamas ir stovėdamas ir reginiu ir tikrai dar kartą noriu padėkoti tiem vaikam, kurie įdėjo čia tiek širdies į šį nuostabų vakarą ir padėkoti tiem mokytojam. O turiu įvardinti, kas įsteigė šią stipendiją. Tai mes gimnazistai po pabaigę gimnaziją ieškojom kažkaip būdų išreikšti dėkingumą ir galbūt kažkokią pagalbą ir nusprendėm. Buvo maždaug 10 metų, kai jie buvom baigę įsteigti tokią premiją, paskatinimą galbūt ir padėkos mokytojam. Ir jau tuoj bus 20 metų, kai aš turiu garbę, atsiprašau. Kai turiu garbę, trūksta pagalbos sada, kai turiu garbę namuose savo garaže išdrožti diplomą pačiam geriausiam, ačiū labai, pačiam geriausiam mokytojui ir
Šį kartą buvo ypač malonu. Nes tai mokytoja, kurią jūs išrinkot ir kuri buvo net ir mano ąžuolo mokytoja ir auklėtoja. Tai Birutė Maciulevičienė. Mokytoja, labai jums ačiū, labai džiaugiuosi čia stovėdama šalia jūsų ir tikrai man didelė garbė būti gimnazijų, atsiprašau, ta širdis, tai kad jūs esat gimnazijoje ir kad mokote mūsų vaikus ir tikrai daug pasiekėt ne tik žinių srityje, bet ir užkariaudama jų širdis. Tai ačiū jums labai. Ir čia taip pat Parkeris, bet jūs viską jau žinot. Nes kad kadangi pats kiekvieną diplomą padariau savo garaže, tai įdėjau tikrai daug širdies ir laiko ir pastangų, bet tai yra tik tai maža dalelė to, ko jūs įdėjote į mūsų vaikus. Tai iš visos širdies ačiū jums. Tai ačiū, dar kartą ačiū vaikams ir keičiam vėl. Aš pasivysiu. O jums, vaikai, dar kartą ačiū ir 100 dienų nepabėgs, nepabėgs. Šitą, po to dar keli egzaminai ir ką. Ir jūs būsit kaip ir aš, KTU gimnazijos alumni. Tai aš lauksiu jūsų. O dabar pasilinksminkit ir didelis ačiū jums nuo manęs ir nuo visų tėvų. Kad čia nėra daugiau ką pasakyti. Fotografas užsakytas dar keliom valandom ir taip pat iš jūsų tėvelių pinigų jūsų vaikai nupirko jums nemokamą vandens. Gražaus likusio vakaro.